Dabar apie elitą. Vėlgi, kada šneka apie elitą, va, tai diskusijos visos, atkreipkite dėmesį, kokie argumentai dažniausiai yra. Pabrangs ar nepabrangs prekės, ar ne? Nu, svarbiausia. Pabrangs ar nepabrangs visi svarsto. Toliau sako, nereikės keisti pinigų ten važinėjant po Europą. Nu, nereikės keisti, nu, kažkiek sutaupysi. Bet žiūrėkit, nesakomas, mano akim žiūrint, pats svarbiausias argumentas. Savo valiutos turėjimas leidžia valstybė organizuoti savarankiškus ekonominius procesus. Jeigu tu neturi savo valiutos, neturi savo centrinio banko, neturi muitų, neturi valstybinio komercinio banko, tu jokių ekonominių procesų pats negalėsi organizuoti. Bandysiu paaiškinti paprasčiau. Vat įsivaizduokit, tai yra, jeigu tai palyginamas. Jūs turite automobilį, bet neturit vairo. Tai tas automobilis veš jūs ten, arba kuris važiuos stichiškai, arba veš tas, kas tą vairą vairuoja. Tai pinigai ir yra va, tas ekonomikos vairas. Vat sakykime, duodu pavyzdį su šito dujų suskystintų terminalo. Mums reikia ilgų pinigų. Ilgų, pigių pinigų, kad ten būtų. Mes iš kur galime jas gauti? Arba skolinamės pasaulio rinkose, tos įvadinamės. O jeigu mes turim savo pinigus, mes galim ir patys emituoti. O žiūrėkit, vieną kartą šitą Rūtą Vainienį, žino turbūt, tai Laisvosios rinkos to instituto direktorių buvo. Aš Rūtos klausiu. Nu, sakau, Rūta, vat reikia mūsų pensininkams ten, tada reikėjo 3 milijardų litų, kad biudžetą subalansuoti. Mes skolinamės pasaulio rinkose, ar ne? Taip. Sakau, Rūta, o kodėl negalėtume pasiskolinti iš Šarkino, tada Šarkino? Rūta sako, bus infliacija, palauk. Tai ar tie iš ten atėjo pinigai pakliusi būtinę rinką, ar iš Šarkino? Tai ir tie pinigai pakliūna į rinką. Nu jo, teisingai, reiškia, čia nergu. Tada sako, bet litas pririštas prie to, prie euro, mes negalim to daryti. Nu tai taip, aš šitą žinau, o jeigu mes atsirišam? Kuo skiriasi? Galim klausimą. Prašau. O kas tvirtina pinigų leidimo emisijas? Tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje gal yra? O aš paskui atsakysiu tą klausimą, bet ar aš suprantamai paaiškinau, ką reiškia turėti savo pinigus? Vat žiūrėkit, dar vieną pavyzdį duosiu. Vat Anglijoje mūsų išeiviai gauna pašalpas. Arba gauna algą, pavyzdžiui, kirpėja, gauna kelis kartus didesnį algą, negu lietuviai kirpėja. Nu, vat, 5 kartus žmogus rodo. O dabar jūs keliat savo klausimą, o iš kur jinai gauna, iš kur Anglija gauna tuos 5 kartus daugiau? Tai be abejo pasiema iš silpnesnių valstybių. Ir tas taip pat, bet dar yra dar geresnis šaltinis. Iš infliacijos eksporto. A? Tai čia jis tą pasakė. Iš infliacijos eksporto. Va, taip, iš infliacijos eksporto, kitai sakant, atspausdina ir duoda tos pinigus. Prantat, jie jų neuždirbo. Ir jie tą gali daryti tik dėl to, kad jie turi savo emisijos centrą. Anglijos centrinis bankas emituoja svaro sterlingus, yra tos 5 rezervinės valiutos vadinamos ir tą pasaulį gali daryti. Doleris, svaras sterlingas, euras, jena ir šveicarijos frankas. Vat yra šitos 5 valiutos ir jie leidžia pinigus tiek, kiek jiems reikia, o mes juos turim uždirbinėti. Aišku, jūs galėtumėt man pasakyti priekaištą tokį, kad jeigu Lietuva bandytų elgtis taip pat kaip anie, tai jie mūsų sudorotų. Be abejo, jūs būsite teisūs. Jie neleis šito daryti. Aš čia kalbu idealiam pavidalį. Jeigu iš tikrųjų būtų pasaulyje demokratija ir lygios teisės visiems, tai tada aš visada keliu klausimą, kodėl anglai gali spausdintis pinigus, o mes ne? Pratat? O jeigu jie gali, o mes ne, tai kaip mes gyvensim tada nors palyginamai su jais, jeigu mums visada reikės arti už tą svarą sterlingą, o jie pakščiausiu mygtuką paspaudė. Tai be abejo, jie mums neleis. Be abejo, čia bus dar didžiulis karas dėl visų šitų dalykų. Beje, čia, jeigu jau apie tai prakalba, vat Baltarusijos paskutiniai įvykiai, kada buvo šiokia tokia krizė praeitais metais Baltarusijoje, tai jinai buvo ne ekonominė krizė, būtent finansinė, ta prasme, kad Lukašenka spausdino tų savo rublių daugiau negu turėjo valiutos atsargų. Ir tada tarptautinis vatas
tie realūs jau pasaulio šeimininkai pradėjo daryti spaudimą Baltarusijos liaudžiai, kad jie pirktų už tos rublius valiutą, žinodami, kad tuoj pritruks. Ir sukėlė paniką Baltarusijai, žmonės gauna algą ir nubėgo nusipirkti svaštų valiutos kažkokį. Ir aišku, pritruko taip pat. Ir buvo priverstas Lukašenka devalvuoti savo pinigą. Kitaip sakant, žmonės patys savo rankomis atsipigino savo valiutą. Jeigu jie būtų nepasidavę paniką, jis galėtų ir toliau šiek tiek daugiau emituoti, negu turi tų atsargų. Nes lygiai tas pats, o sakau, vėlgi tie patiem anglams šito nereikia. Jie emituoja kiek nori. Palaukit, jūs klausimą priminkit. Dėl emisijų, kas tvirtina, tarkim, Lietuvoje leidžia pinigų emisiją? Taip, kaip Lietuvos emisija, kas sąlygoja? Lietuvos pinigų emisija sąlygoja mūsų valiutos atsargų. Mes galime emituoti litų tik tiek, kiek turim valiutos. Va to ir pasireiškia valiutos pririšimas prie... Patikslinkite, kas tada yra valiuta. Valiuta, ką? Aš sakiau, valiuta tai yra tos rezervinės valiutos. Arba auksas. Ištekliai, auksas, verslas. Ne, tik auksas arba tos penkias rezervinės valiutos. Tai yra svaras sterlingas, jena, doleris. Kas čia dar užmiršau? Bet mes turime iš kažkur gauti va šitą valiutą, vieną iš tų penkių. Ir tada galim pagal tą kiekį emituoti litus. Beje, šiandien litų emisijoje ir apyvarto litų yra mažiau net negu mes turim tos valiutos. Mes dar galėtume daugiau vis, bet čia yra kita problema. Lietuvoje pinigus emituoja skandinavų komerciniai bankai. Va, kur yra problema? Žiūrėkit, kas atsitiko. Teoriškai pinigus emituoja valstybinis bankas, ar ne? Bet kada skandinavų bankai duoda kreditus, kai prasidėjo nekilnojimo turto krizė. Net tiesiog jau bumas. Piramidė. Jie duodavo pinigus ir statytojams, ir pirkėjams. Taip. Ir jie emitavo galybę pinigų. Visiškai nekontroliuojamų centrinių bankų, nepadengtų jokią valiutą ir taip toliau. Piramidė finansinė. Jo, ir padarė tam tikrą piramidę jau. Paskui jinai žlugo, ir mes šiandieną mokam ir mokėsim dar labai ilgai už tai. Beje, skandinavai tą patį pas save padarė 90-ais metais. Ten buvo lygiai tokia pat piramidė sukurta, viskas žlugo, reiškia, jie žinojo, ką daro. Jūs keliat ranką. Ja, norėčiau, kad jūs pakomentuotumėt vieną iš signatarų, kaip žinia, vasario 9 Vilniuje pasisakiusi, jog litas auksų yra padintas 107 procentais. Negalėčiau, čia kuris pasakė pavardę? Aš abejoju šito labai. Vaišvila. Jo, labai šito abejoju. Negaliu pasakyti, kiek mes turim aukso, jis greičiausiai turėjo menį ką kitą. Jis turėjo menį, kad vat ką ir aš pasakiau, kad mes turim aukso ir valiutos daugiau negu esame emitavę litų grinuoju pavidalu. Bet jeigu pridėsi vat skandinavų šitos visus pinigus, jau visai kiti skaičiai. Bet man svarbu, kad jūs suvoktumėt, ar aš teisingai ar suprantamai paaiškinu jums vat tą pinigo vaidmenį. Kad jeigu tu neturi savo pinigų, tai tu pasidarai, nu, savivaldybė geriausia atveju. Europos mastu tu pasidarai savivaldybė. Vat Klaipėdos savivaldybė pinigų neemituoja. Ir visi ekonominiai procesai priklauso tik tiek, kiek apskritai jie vyksta pasaulyje. Jokios įtakos Klaipėda negali daryti. Nei muitinai turi, nei niekur. Ne? O jeigu tu turi tuos instrumentus, tu jau gali kažką pats organizuoti. Nu, kad... O dar vieną duodu pavyzdį. Tas labai mėgstu, už tą dažnai kartuoju. Su gėlė. Tarybiniais laikais ir Klaipėdoje, ir Kaune žmonės augino gėlės. Ne? Galybė buvo žmonių, kurie augino gėlės ir iš to neblogai gyveno. Kodėl jie dabar šito nedaro? Nebe apsimoka. Nes pas mus yra klimatas netinkamas, ta rožė yra per brangi. Taip. Ir dabar žiūrėkit, kada kalba apie darbo vietų kūrimą, tai kaip tu gali sukurti darbo vietas, jeigu tu neužkerti kelio tai pigiai produkcijai? Nu, pavyzdžiui, jautien. Galbūt daugelis esat girdėję, kaip, pavyzdžiui, jaučiai yra auginami Argentiną. Girdėjote, ne? Taip. Jos pavasarį paleidžia ten į tas pampas, ir rudenį susirenka, papjauna ir veža mums. Ir savikaina Argentinos jautienos yra pigiausia pasaulyje. Tai jūs man pasakykit, kaip lietuvis gali sukonkuruoti su Argentinos jautiena, jeigu nebus muitų.
Ну нет! O ką kalba liberalai visada apie darbo vietų kūrimą? Jie turi minį savo, reikia kurti tada aukštas technologijas, tenais, inovacijas. Visa tai yra gerai. Bet kiek gali užsiminėti žmonių inovacijom ir aukštom technologijom? Kiek Lietuva? Nu tūkstantis, nu 10 000. O kur visi kiti, kuo jie užsiminė? Jeigu va šitas asvinėlį va, kur nors Indonezijoje pagamina, o mes anksčiau Kaune turėjom Janonio popieriaus fabriką. Ir buvo darbo vietos, ir buvo pelnas, kuris čia lygtų, suprantate? Dėl to aš net nesuvokiu, kaip galima kalbėti apie darbo vietas, nekalbant apie muitų sistemą, kuri, pavyzdžiui, sustabdytų kinietiškų prekių antplūdį, paprastų buitinių prekių. Pažiūrėkite į vaikiškus sąsvinius tos, kur už 2 kapeikas kažkada būdavo. Ten kitoj pusėj pažiūrėjau, pagaminta Indonezija. Įsivaizduokite, iškia apsimoka iš Indonezijos atveš sąsvinį. Kodėl? Atsakymas labai paprastas. Lietuvis dirba, nu vis tiek mažiau 1000 litų jis jau ne... Jis fiziškai negali gauti mažiau 1000, nes jam reikia apsirengti žiemą, jam reikia pasišildyti. Tai fiziškai jis jau mažiau negali gauti. O tenai žmogus dirba už 500, pavyzdžiui, litų, ar ne? Tai dabar įsivaizduokit, mes čia turim fabrikėlį, bet ko, vat kad ir šitų tašyčių, vat jūsų. Ir bandom siūti tokias tašes. Bet jūs turėsit mokėti savo darbininkams bent 1000 litų. Su sodromisom jau gausis 1,5, ne? O kinėti siūva už 500 litų. Kaip jūs parduosit tada savo tašę? Niekai. Niekai. Ir stebuklų čia jokių nebus. Matau kelią jau. Prašau. Labai norėtų paklausti, kadangi jūs šnekate apie tai, kad dabar didžioji rinka yra paskirstyta rytuose. Ir ten yra gaminama daugelis kiekių produktų. Tai kaip jūs įsivaizduojate, jeigu lietuviai uždarys tą rinką arba sukels didelius muitus, kaip jūs įsivaizduojate, kaip ta izoliacija paveiks paprastą naudotoją? Tai reikštų, kad tas žmogus, kuris gamina tą tašę, jis suklydo. Tikrai ne už 500 jis ten gamina. Jis ten gamina tą tašę už 2 dolerius į dieną. Ir jis per dieną padaro daug tokių tašių. Kaip jūs dabar įsivaizduojate, kad Lietuva, būdama tokia maža šalis su 3 milijonais, gamins vien savo vidaus rinkai produktus? Nes užsienio rinkai eksportui jie būtų visiškai netinkami, nes kaštai būtų tiesiog per dideli. Tai jūs dabar įsivaizduojate, kad Lietuva savo daro produktus, o kitiems tada jau nebedaro, kaip ką jūs norite, nes ne, aš to pati nesupratau. Visą tai, ką jūs pasakot, yra kaip ir žinoma. Bet ką jūs konkrečiai siūlėte? Jo, noriu prie... Nes kad Amerika išnaudoja pasaulį, tai visą nežinoma, kad kapitalizmas išnaudoja pasaulį, bet mes galim džiaugtis, kad nesam toj pasaulio daly, kur esam labiausiai išnaudojami. Tiek. Tai prašau, mes turėtų konkrečiau pasiūlyti. Čia gal jūs per daug optimistiškai sako? Ne, tikrai ne optimistiškai žinoti, kad aštuntadalis pasaulio gyvena vadėjama vandens. Tai mes nepatenkame į tas. A, jeigu taip žiūrėt, tai taip, be abejo. Be abejo, bet dabar žiūrėkit, jūs keliat visiškai teisingą klausimą, aš jums dar įpapildysiu kitai. Bet, pavyzdžiui, yra tos didelės Maksimos ir panašiai parduotuvės. Atskiram žmogui yra patogu nueiti į Maksimą, apsipirkti viską vienoj vietoj, kadangi ten dideliais kiekiais užveža, tai jie ir pigiau parduoda. Tai lygiai taip pat ir jūs sakot. Jeigu mes vat, pradėsim su muitai žaisti, prekės pabrangs Lietuvoje. Tai be abejonės. Be abejonės pabrangs. Bet va čia ir yra va, tas santykis tarp aš ir mes. Tai prašau, pratęsim. Jeigu mes orientuosimės tik į aš, tai į ką mes dabar ir einam visi. Svarbiausia, kad būtų man gerai va šitam etape. Bet žiūrėkit, kas atsitinka su tom pačiom Maksimu. Maksima taip, sukuria lyg tai iliuzija, kad tai labai naudinga va, tam atskiram aš individui. Bet ta Maksima panaikina galybę privačių mažų parduotuvėlių, panaikina galybę šeimininių darbo vietų, tie žmonės eina į darbo biržą, jie nemoka mokesčių ir rezultate. Jūs nuo apsipirkęs Maksimai šiek tiek pigiau, sumokat paskui per pabrangusias paslaugas ligoniniai, per pabrangusias paslaugas mokyklai, nes į biudžetą neteina pinigai. Ir čia, ką jūs sakot, yra teisingas klausimas. Bet va čia reikia ieškoti balanso. Balanso. Aš užtad ir nesakau, kad muitais reikia apsiribuoti nuo visko. Bet jeigu mes apskritai vat, elgsimės kaip dabar, jūs sakot, ar Lietuva viena ką gali? Lietuva nelabai ką gali, nes visa Europa šiandieną netaiko muitų mokesčių. Ir visa Europa kenčia nuo bedarbystės. Ar jūs paimsit Ispaniją, ar paimsit Italiją, bedarbių skaičius yra jaunimo tarpe iki 60%.
Dėl to, kad ten lygiai taip pat nebeliko paprastų darbo vietų. Duodu pavyzdį, pavyzdžiui, su graikais. Nu, iš vis jokingas net pavyzdys. Tas alyvogių, graikai tą savo iš alyvų spaudžia aliejų, tūkstančius metų spaudžia. Ir dabar graikas nebeįperka pats savo aliejų. Kodėl? Todėl, kad graikų reikia mokėti, sakykime, ten 2000 eurų algą, ar ne, atitinkamai tas butelis ir kainuoja. O šiek tiek piečiau, dirba už gerokai mažesnę algą, atveža iš ten tą butelį ir graikas perka jau iš užsienio atvežtą butelį, o ne graikišką. Vakar reiškia muitų nebuvimą. Bet be abejo, tai turi būti, nu, negali tu atsiriboti nuo visko. Tai ar jūs įvesit nuo? Aš jų negaliu įvesti, prie geriausių norų. Čia yra Briuselio kompetencijoje. Ką siūlo tada? Aš pirmiausia reikia suvokti situaciją. Jūs nekalbėkite monologų. Vienas. Nu tai kokį, čia yra, yra kuris, jūs nekalbėkite monologų. Gerai, nesipykim, gerbėmėjai. Norėjau senai ranką kėliu. Noriu pasakyti, kad galbūt įmanoma vis tik glaušiau, nes mums 2 valandų neužteks. Turiu klausimą paprastą. Vat tą, ką jūs dabar šneikėjot, aš atsiprašau tie, kurie pavėlavo, vat surezimuokim visą tai. Jeigu jūs būtumėt išrinktas Lietuvos Respublikos prezidentus, kaipgi jūs spręstumėt būtent tas problemas, kurias jūs ką tik įvardėt? Nes čia daugiau įdomu jūsų nuomonė toje vietoje, jeigu. Žiūrėkit, jeigu jūs įsivaizduojat, kad bet kuris išrinktas žmogus šiandieną gali įspręsti tas problemas Lietuvoje, tai be abejo ne. Bet kur yra vaidmuo pirmo asmens? Nu, jūs turbūt sutikit, kad dabartinis pirmas asmuo kalba visiškai į kitą pusę negu aš. Ir čia ir yra vaidmuo šito pirmo žmogaus. Jis turi skleisti va tą prasmių lauką, tam tikrą supratimą, kuriame jau paskui gali veikti vyriausybė, Seimas, galų galia tarptautiniai arenoj susitikę su ta pačia Merkel, tu gali klausyti, o kaip jinai įsivaizduoja darbo vietą sukurti. O jeigu tu tik nuvažiavęs pritari, jeigu tu nekeli tų klausimų, nu tai jūs sakot, visi žino. Nevelnio ne visi žino. Tai jūs čia sėdintis gal žinot. O pažiūrėkit mano diskusiją Seltoj su ekonomistais. Juk pilna yra prirašyta. Tie ekonomistai ginčinasi su manim. Jūs sakot, visi žino. Ne, jie nesutinka su to. Jie nesutinka, kad reikia muitų, ne Lietuvai netgi, bet pačiai Europos Sąjungai. Jie su daugeliu dalykų nesutinka. Ir dėl to, vat, kaip čia jums pasakyti, to pirmo asmens uždavinys yra tam tikra švietėjiška veikla pirmiausia. Ir darimas tam tikro poveikio ir Lietuvos visuomeniai, ir tarptautiniai arenoje, o per tai jau paskui. Reikia žiūrėti, ką jūs rinksit į Seimą, nes prezidentas įstatymų tai neleidžia. Jis turi tiesą įstatymų iniciatyvos teisę, bet balsuoja tai Seimas. Ir pirma turi Seimo nariai suprasti, apie ką mes kalbam. Kad yra apie tą pačią žemę. Juk ką aš, pavyzdžiui, padaryčiau dabar būdamas Seimo vietoje? Aš staigiai skubos tvarka priimčiau maksimalius saugiklius, kad nuraminti žmonės. Nu tai ko jūs dėlsit? Jūs priimkit tuos saugiklius, nekalbėkit apie tai. Aš jūs taip ir nesakėt, kaip būtų įvedimas sumažintų jaunimo nedarbą ar apsutai nedarbą. O, tiesiog. Tai jūs man jūs norite pasakyti, kad dabar mano kolegos, kurie vat nesinai baigė mokslus, jais dirbti fabrikus? O, kolega, o čia jūs palėtėt labai įdomą dalyką. Jūs jums ne emocijom vadovaukite, jūs man atsakykit normalių šaltų ekonomisto profų, kaip jūs tai suvokite. Va čia yra... Aš su jums galiu diskutuoti, kad buvo plačiai. Va čia labai gražus klausimas. Pažiūrėkit, kas atsitiko su visa Europos Sąjunga ir su vakarų civilizacija. Karta iš kartos mes savo vaikus ruošiam darbams baltom pirštinaitė. Žiūrėkit, kolega, jeigu jūs atėjot tyčia gadint reikalus. Klausimas geras. Tai jūs geriau tada išgalvai, tegu išeina. Nekabink akis. Nes galimas daiktas, kad žmonės ateina specialiai, trukdyti, aš su to susidūręs. Tai jūs taip ir pasakykite, jeigu jis iš priešų stovyklos ir svarbu sukelti jau. Čia iš liberalų. Aš liberalų, tai viskas supratau. Viskas, aš liberalų kalbėjai, ką sakote?
O dabar, bet klausimas iš tikrųjų yra fundamentalus. Jo, žiūrėkit, ar gali egzistuoti visuomenė arba tauta ir turėti ateitį, kurios visi nariai yra teisininkai, vadybininkai, ekonomistai ir panašiai. O kas tada dirbs to daugumą paprastų darbų, jūs man pasakykit. Va, va, taip, taip, vadinasi, bet žiūrėkit, tada eikim toliau šitą jūsų logiką. Taip, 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 taip dabar ir vyksta. Va, mūsų lietuvaičiai dirba tos darbus prancūzijai, kurių prancūzai nenori dirbti. Bet aš dabar grįžtu į pradžią. Kodėl anglai gali šitaip gyventi? Vienai draugus pasigrėdžia ir mes gyventi. Ne, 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 palaukai išgirskit. Todėl, kad jie gyveno iš skolintų pinigų. Ir tai skolintais pinigais galėjo finansuoti va tą jaunimo norą dirbti tik tai šiltus gražius darbus, nes juodus darbus nudirbdavo kiti. O šiandien Europos Sąjunga nebegali skolinti, skolos viršė visas įmanomas fantazijas. Tikrai gali. Jo, bet jaunuolį, atsakyti. Jaunuolį. Europos Sąjungos skolinasi. Aš suprantu liberalų skausmą, kai jis mato, kai griūna iliuzija. Liberalam bus labai sunku, kada reikės būsti iš savo iliuzijų. Bet jaunuolį, atsakykit man į klausimą. Ar gali egzistuoti visuomenė, kurios visi nariai yra, na, mandrus darbus dirbate. Tikrai žinodit, manau, ne.